Pamojuok ir man tai. Firminis, firminiai trisikėliai. Atsibrigėk. Nu, senelį, ant jaunystės. Nematau niek. O čia lip, čia iki kelių. Nu, ką bus, tai bus. Gerai bus. Galvos nemerk, kad kaukį neprisemtų. Nu, maladie. Galvos netyčiau. Baigai žiūrės laikas. Dabar stačia galvo. Po ledu. Nu, tu senelis kietas, čia kietas. Nu, dar sėkime. Eik ant liptelio, pastuviesi biškį, pamatys, kaip da norėsi. Visai nieka, ne? Normaliai. Lipk ant liptuko, kad koja padarė šiltai stuviet. O, laužiu. Ne, reikia, kiaušas šiuo. Bet žinok, ne taip šalta, aš galvoju, kad baisiam bus. Jo, jo. Alio, žiūrėk. Įlindau, kai bus toliau, nežinau. Atsieni į apačią mane. Duk palaikyti. Taip gal. Nu, nesvarbu. Duk palaikyti. A, jisai veik. Veikia dabar, veikia. Tu žinai, po man kojom pasidėti šitą. Tai o, dėk iš čia, o. Nors kad, ai, bet reikia triskus persimti. Aš tai turiu tokius neopreninius. Tu eik ant medžio, atsistuok ten. Nieka, aš jau pačiu tavo. Nu, kaip persimauti, nefilmuosiu. Einu prie kėties. Aš manau, žinau. Čia ant lieptuką, žinai, varyk. Visai dabar apšiloja, ne? Ką reiškia? Baiko mane. Nu, gera nuotaika. Daug barzdos ir, nu, šiaip galėtum, ne, bet galva, žinai, nenori kišti. O taip, žinai, va, normaliai. Nu, aš tu sakau, aš jau, man taip atrodo, kitą savaitę dėsiu ir aš. Rytoj reikia varyti, testą pasidaryti, žinai, antikūnį. Taip, sakai. O kur tai eini? Į antėją reikės varyti, žinai. Kur? Į antėją, žinai, pasižiūrėti, ką? Nu čia prie banką, ant kampo. Čia kur yra, nu kur senukai. A, čia kažkas. Nu, įdomi pasižiūrėti, tuos antikūnius, žinai. Žiūrėk, susidraižiau. Net nejutai? Ne, matai, visai netas galvoja, žinai. Nu. Bet atrodo, kad nebūtų. Bet šilta, ką? A iš tai žiūri, žinok, šilta. Ne, čia normaliai, žinok. Jeigu nekoja šitą impatą, dabar užsimovė, galite aplikt vaikščio. Nu, tai sakau, padus pasidėk, pasiem kamašus. Pasiimk kamašus, įsispirk. Kodėl tu atkojas rimtai, kamašus neįsispyrėjai? Nu to jau, įsispirsi. Įsispirk į kamašus, o pasivalyk padus, pamatysi į laisvai čia. Dar gali mankštą daryti. Nu, sakys, blūdą. Ne, bet net nepasišiauši, nu malačius. Ir čia šitai reikia. Aš tokiem trumpiem, žinai, tai įliau. Nu tai tas ir nėra, žinok, kad ten... Nori ten maudytis tokiam. Ruoštis reikti. Taip. Nu, bet tai jau žinai. Nu, dabar atsigaivinti. Nu, malačius. Gal su sniegu išsipraus. Pasivoliuot, kad... Blembački, jau man ar susijimt toks vidinį palys. Nervuoji jau. Jau tu man nervuoji.
Bet tai gerai, nugalėjai čia, žinai, va taip. Ja, aš nepasimau, kažkaip normal. Dar, žinai, iš po dušo toks pašalas, ein, žinai, su šaltu vandeniu, kai išsišaldai. Atspėkit, kiek temperatūras laukia? Atspėk, aš žinai, tu bent žinai. 5. 6 galbūt. Mašina. Ir pakankamai šilt. Nu, jaučiasi, bet nuo saulės jaučiasi šilumą, nu, kai stovi šilt. Nes patas, kad nežmogus. Gerai, o čia gera vieta čia. O čia žiūrėk, abūdai ir čia prasikatino. Kažkur ant ledo. Ten aštri tie gabaliukai. Į vieną pusę, kur lipai. Su kastu reikėjo. Eik, lip dar į vandenį. Bet jauti, kaip buvo, kai pėdai šiltas ir pėdas, viskas šalčiai juokinė. Anas dar man dykčioj, bet viskas normaliai, bet čia šitai, o nieko nejauti. Nu. Super. Aš jau, nu, maladies. Aš žadėjau, nu, tuos neoprenius trisikus pasiėm, žinai. Tokį, žinai. Nereikit, vis tiek ilgai nebūni, nu, nu. Persivelki, o ką? Ačiū, Raivus. Padavanoja. Nu, man ašis. O kaip dabar renktis? Kaip manai nereik? Nu, tai apsirenk, kaip ir apsirenk, jeigu dabar sosis ir... Tai jau, kai atsivežiai drabužis, tai ką saujai, nesivežiai? Tai aišku. Nu, žinok. Tas agirti, tas tavo toks, fup, tie jį, tas man patraukė, žinai, dabar būčiau turėjęs savo tus ranšus, viską, tai būčiau atvaręs irgi, žinai. Ne, tai. Gerai, gerai, bet už tai kokią nuotaiką jau atėjo vidoj. Super, sakau, va čia dėl kvėpavimo, čia va geriau negaus. Nu, va, matai, perlipa. Aš dar neperlipu per savį ir man tas šaunuolė. Šaunuolė čia.